Turint didelį kiekį darbuotojų, svarbu greitai surasti jų eilutes grafikuose. Jei norite pakeisti darbuotojų išdėstymo grafike eiliškumą, galite pasinaudoti rikiavimo funkcijomis. Darbo grafike, užvedę pelytę ant darbuotojo kortelėje esančios nuotraukos, šalia atsiras mygtukas. Paspauskite jį ir vilkite darbuotojo kortelę aukštyn arba žemyn. Tokiu būdu galite suskirstyti darbuotojus tokiu eiliškumu, kuris jums patogiausias. Darbo grafiką galima rikiuoti ir pagal sistemoje numatytas reikšmes. Visų pirma, darbo grafiko lange atverkite skiltį Filtras. Paspauskite mygtuką Darbuotojų rikiavimas grafike. Išskleiskite eilutę Rikiuoti pagal. Pasirinkite norimą rikiavimo reikšmę, pavyzdžiui, pavardę, vardą ir pareigas. Patvirtinkite pasirinkimą paspausdami mygtuką Perrikiuoti. Atkreipkite dėmesį, jog prieš tai rankiniu būdu surikiuotos darbuotojo kortelės neišlieka savo vietose. Taip yra todėl, kadangi rikiuojant grafiką pagal pasirinktas reikšmes, visas darbuotojų sąrašas yra perrikiuojamas. Todėl prieš tai nustatytas rankinis rikiavimas yra atstatomas. Tačiau surikiavus darbuotojus pagal tam tikras reikšmes, vėl galite susidėlioti darbuotojų eilutes taip, kaip jums patogu. Svarbu pabrėžti, kad darbo grafiko rikiavimas yra matomas tik jums. Kitiems darbuotojams, turintiems prieigą prie to paties darbo grafiko, rikiavimas yra toks, kokį jie patys nusistato.